Sikorskis, Tuskas atlėkė paremti mūsų stiprios būsimos prezidentės. O tos retenutės mūsų su Lenkija. O su kuo mūsų interesai sutampa? Jeigu kalbėti apie Lietuvą kaip suverenę valstybę, tai su kuo mūsų interesai, kur yra protinga būtų Lietuvos pozicija? Su kuo mes dabar turėtumėm draugauti tam, kad išlaikytumėm tiesiog savo suverenitetą ir kad čia karas neteitų į taiką Lietuvos žemėje, kad tas karas nepergriūtų per mūsų sieną. Tai kaip jūs įsivaizduojate? Jo, žodžiu, kas čia yra mūsų draugai, kas yra priešai? Jūsų klausimas yra globalus ir jeigu aš jį atsakyčiau, aš turbūt gaučiau metų gale Nobelio taikos premiją, todėl aš jį neatsakinėsiu, nes dar nesu sugalvojęs, kur padėti pinigų. Bet iš dalies jūsų klausimą atsakysiu. Ne, daug ten tų pinigų. Mano supratimu vis dėlto mūsų istorinė partnerė Lenkija ir mūsų orientacija į pietvakarius, tai yra į Lenkiją, į Krokuvą, vėliau į Varšuvą, jinai buvo strategiškai pakankamai gerai apgalvota, pakankamai gerai nubrėžta ir mūsų dabar bandymas, krašto apsaugos ministro, ką jis ten pasirašė sutartį, man atrodo, su Latvijais, su Estais, dėl kažkokios tai fortifikavimo pasienio, man atrodo, tai yra visiškas nonsensas, visiškai neadekvatus žodžių dalykas, tiesiog nesusikalbėjimas yra šitoj vietoj, nes ar mes vieni, ar mes su Latvijais, ar mes su Estais, ypatingai turint galvoje Lietuvos situaciją, nes mums siena yra ne tik su Baltarusija, bet mums siena yra ir su Kaliningrado sritim, ir mes esam praktiškai toks, žinot, kaip surmaišys, kaip sūris įdėtas į sūrio spaustuvus, į Rusijos užspausti, ir tiesą sakant, mums tokia sąjunga, žodžiu, tokia bendra siena, jau nebekalbant apie kitus grinai karinius techninius dalykus, kad jų Talinas ir Ryga yra prie jūros ir nuo tos nominalios ruošiamos statyti gynybinės ešalonuotos linijos būtų maždaug už 200 km. O čia tai mes visai Vilniuje. Yra už 20 km, taip. Ta prasme, nuo sienos beveik. Nu, tai čia mes esam praktiškai, Vilnius taptų, Gedimino pilis, aš realizuoju, taptų tos sienos praktiškai vos nedalimi. Nu, tai ką mes čia giname ir manyčiau, kad čia yra ir strateginė, ir komunikacijos, ir visa kitokia klaida, žinai. Aišku, tai yra desperacijos, kada elitas, tas mūsų elitas, atėjęs. Bet labai gražiai atrodo per rinkimus. Atėjęs iš tų pačių laikų, jisai stokoja idėjų, stokoja savarankiškumo, bet bando kažkokius tai daryti judesius, ir tie judesiai, manyčiau, yra pakankamai klaidingi. Vis dėlto mums reikėtų labiau orientuotis šiuo atveju į Lenkiją, nes Lenkija yra labai aiškiai pakankamai. Lenkija turi beje priemus, aš dar čia prieš kurį laiką žiūrėjau visą eilę jų karinių dokumentų, įstatymų, kurie yra priimti karo atveju, ten yra viskas taip smulkiai reglamentuota. Nu, ta prasme, tai, kas yra pas mus, tai nėra ko net lyginti. Ir man yra mūsų trys puslapiai. Man yra tik tai gaila ir keista ir visiškai absoliučiai nesuprantama, kodėl mes turėdami šalia tokį kaimyną, su tokia istorinė patirtim, su tokia strateginė komunikavimo, karybos patirtim, visiškai nepasinaudojamo, mes, žodžiu, blaškomės ten, žodžiu, perkam, planuojam pirkti tankus, negalvodami apie oro gynybą ir taip toliau ir panašiai. Ir aš manyčiau, ir dabar Tusko vizitas, jisai buvo Vilniuje, kada jis buvo, žodžiu. Bet ką tik? Buvo tik, kai išvažiavo, turbūt, jo. Ir tiesą sakant, į tuos klausimus, į kuriuos lygeris turėjo atsakyti, į kuriuos žurnalistai labai taip užaštrintai klausė, kaip ten ta Lenkijos kariuomenė, ką jis atsakė. Jis atsakė, kad Lenkija išliks solidari su Lietuva ir karo atveju, visomis aplinkybėmis. Išliks solidari. Jo, tai yra nuostabu. Dar jisai po to lyg ir patiksino, kad Lenkija gins Lietuvos teritoriją lygiai taip pat, kaip ir bet kurią kitą NATO šalį, jeigu ją užpuls, žodžiu, kitą priešišką valstybę. Tai yra absoliučiai tuščiai viduriai pareiškimai, diplomatinio pobūdžio, tokio pobūdžio susitikimuose priimti pareiškimai. Nu, tai prieš tai mūsų stipri būsima prezidentė labai pakamino. Mes be jokio turinio ir tai yra protingo žmogaus. Tai yra protingo, išsilavinusio, suprantančio, kas yra jo valstybės nacionaliniai interesai, Lenkija nesitapatina su Ukraina. Lenkija labai aiškiai žino, kur yra Ukraina, o kur yra Lenkijos interesai. Ir premjeras Tuskas, atvykęs į Vilnių, labai tokį, sakyčiau, antausį rėžė gana skambų mūsų propagandos asams
ir mūsų kai kuriems labai aukšto rango politikams, kurie jau į televizorių ekranus kalbėjo, kad Lenkijos ūkininkai, ar čia nėra kažkokie tai žodžiu hibridinio karo dalis. Taip. Tuskas pasakė, Lenkų ūkininkai gina Lenkų interesus, gina savo interesus. Taškas. Jokio čia hibridinio karo, jokios čia Rusijos rankos nėra ir man tik tai yra dabar įdomu. Ar mūsų šitie, žodžiu, mažieji Napoleonai su trikampiam kepurėm, toliau kartos tą patį naratyvą skirtą vidaus, žodžiu, rinkėjai, vidaus auditorijai, ar jie vis dėlto atsitrauks ir imsis šiek tiek racionalumų. Tai, žodžiu, mano išvada būtų šitoje, atsakant jūsų klausimą, labai paprasta, kad mūsų bendra kooperacija, karinė, politinė ir kitokia su Lenkija, šitoj susiklošiusioj situacijoje, tokia, kokia jinai jau yra dabar, kokia jinai gali būti prieš 2 metus, prieš 5 metus ar prieš 20 metų, prieš 25, aš jau nekalbu, bet ta, ką mes dabar turim, klaidų padaryta, aišku, yra daug. Bet tai, ką mes dabar turim ir kalbant grinai tokią gynybinę retoriką, tai iš esmės ne Baltijos valstybės yra mūsų pagrindinis. Galimas skydas galėtų būti ir turėtų būti, bet kooperacija su Lenkija. Bet tiesą sakant, mes šitoje srityje, kaip aš suprantu, nesam labai daug padarę ir mūsų ir tas, va, taip vadinamas, suvalkų koridorius ir bendrai, žodžiu. Nu, jie pastatė tos, savo dalį, mes ten kažką tai krapštom. Kooperacija yra labai menka ir kelių tiesimas galų gale. Jie pastatė, jie fantastiškai kelia. Jo, aš buvau prieš porą savaičių iš Varšuvos grįžau, ir dabar. Va, o mūsų ten, žodžiu, gabaliukas yra ir ten reikia sukinėtis ir ten, žodžiu, dar žemių kalnai, žodžiu, ten dar darbo yra pakankamai daug, ilgai šie metams tai tikrai yra, mes dar to nepadarėme, jau nebekalbant apie mūsų jau pastatytų kelių kokybę, tai jinai jau, dar prieš 10 metų aš atsimenu, jinai dar buvo gerokai geresnė.